tėvolės pabarinė parogienė. Tasai žodis šiaip jau turi dvi tokias prasmes. Tai yra, pirmoji autentiška yra tai, kas atitinka originalą. Antroji autentiška tai, kas nesumeluota. Pats savo esi autentiškas. Tai šiuo atveju, jeigu mūsų užduotis yra mokytis tradicinio dainavimo stiliaus, abu tie autentiškumo apibrėžimai yra svarbus. Kuo mes galime remtis, norėdami būti kuo arčiau originalo? Tai pirmiausia, aišku, jeigu yra tokia galimybė, jeigu tie dainininkai yra pasiekiami, gyvi, geriausia būtų mokytis iš jų. Šiais laikais dėja tokia galimybė nedažnai pasitaikys, dėl to mums tenka remtis garso įrašais. Na, labai gerai, jeigu dar yra ir vaizdo įrašai. Garso aukščio sfera, dermė, visokios mikrointonacijos, intonavimas priklausomai nuo melodinio ar harmoninio konteksto. Ritmika yra užfiksuota natomis, bet mes būtent kalbam apie tuos ritmikos laisvumo aspektus. Tai yra tai, kas gyvą atlikimą skiria nuo mechaniškai tikslaus. Kur truputėlį labiau užtempiama arba sutrumpinama nata, kur labiau užskubama. Kaip ritminis vienetas yra skaidomas. Ar tikrai tiksliai ta, ar šiek tiek pailginant pirmą garsą, ar priešingai, Aš čia gal pavaizdavau tokius jau gana ryškius skirtumus, bet jie gali būti netokie ryškus, bet vis dėlto pasąmoningai gali veikti kaip tam tikri stiliaus žymenys. Ir jeigu to nėra, tai galima suvokti, kad kažkas jau nebe taip yra su to dainavimu. Kaip yra tie ilgi struktūriniai garsai puošiami? Ar tai yra paprasti kažkokie įplaukimai, įvažiavimai į garsą? Oi, kodėl? Ir taip toliau. Ja? Ar tai yra kažkas tai sudėtingiau jau? Foršlagėliai dvigubi. Bet reikia atkreipti dėmesį, kaip tai yra daroma, kurioj vietoj, aišku, mūsų nėra tikslas nukopijuoti. Būtent tame posme, toje vietoje būtent padainuoti taip. Bet ir kokia technika jie yra daromi. Ne tai, kad išdainuoti jį, bet padaryti. Kažkas čia darosi šitoj vietoj, galbūt kažkas darosi šitoj vietoj. Tai nėra kažkas tai kitokio negu išdainavimas dviejų natų. Ar mes dainuojame, na taip sakant, balso klosčių darbas yra maždaug vienodas, lygus visą laiką. Šūnaktelį per naktelį. Nedainuoju aš šūnaktelį per naktelį. Nėra tokių pastiprinimų balso, ne? O gali būti priešingai. Šią naktelę, per naktelę dar, kur jaučiam, kad kažkas bandoma daryti su ta dinamika, ją formuoti jaučiamai. Kaip aiškiai balsiai yra ištariami, išdainuojami. Ar jie yra labai tikslus, ar jie yra, kaip sakoma, dengiami. Šūnaktelį, šū-u-a-i, labai aiškiai viskas šiandien. O gali būti šią naktelę per naktelę, o šią naktelę per naktelę dar mėgelę nemego. Jau panašus balsiai. Priebalsiai aiškiai tariami, irgi dikcija yra aiškiai, ar yra tokie suminkšti. Skiniau, skiniau, skinimėlį, neskiniau, skiniau, skinimė. Ne, me, čia nėra, yra skinimėlį. Ar priešingai, kada mano motolį, kada net matome tas priebalsis, galinis skiemens priebalsis gali būti vokalizuojamas, išdainuojamas. Tai yra ne kad mano motolį, bet kada mano motolį. Taip. Gali būti net pirmasis skiemens priebalsis vokalizuojamas, jeigu ten yra priebalsių samplaika. Turiu galvoje barolali, ne brolali, bet barolali. Labai svarbus elementas yra pati vokalinė technika. Taip, ar tas balsas
yra gilaus tembro. Anglai sako backward placing, forward placing. Ar giliai jis formuojamas yra ar čia priekyje, ar dainuojama to, ar ta. Negi o gali būti priekinis. To ir to. Kas tau kaltas, panala jaunoji, kas tau kaltas, panala jaunoji. Vis dėlto darbas su garso įrašais yra netoks lengvas, kaip galėtų pasirodyti iš pirmo žvilgsnio. Čia keli dalykai yra. Pirmiausiai, gali būti labai gera dainininkė, bet tarkim jau labai garbaus amžiaus ir kažko nepavyksta tiesiog išdainuoti. Tarkim, dreba balsas, bet tai nereiškia, kad kažkoks vibrato turi būti perimamas. Arba kažkokių garsų nebeištraukia, jau diapazonas nebe tas. Aišku, jeigu mes turime naujesnius įrašus, tai viskas tvarkoja. Jeigu mes turime senesnius įrašus, būtent ypač tuos įrašus, kurie buvo daryti vaškiniuose voleliuose, tai ten dėl tų traškesių labai sunku kažką suprasti ir ten jau reikėtų labai įdomaus klausimo. Tikriausia, mūsų tikslas nėra nukopijuoti tarsi vieną dainininką ir jo vieno dainavimo stilių, bet gal mūsų tikslas būtų dainuoti to krašto, to dialekto stiliumi, o jo variantų gali būti įvairių. Taigi neužtektų paklausyti vieno to įrašo. Kai jau mes esame tikri, kad neblogai esame įsigilinę į to dialekto dainavimo stilių, tada mes galime imti ir knygas su natomis ir tekstais ir jau interpretuoti pasiremdami tais mūsų gebėjimais, kuriuos mes gavome klausydami arba pačių dainininkų gyvų arba jų įrašų.